Lietuva – ne tik mažytė valstybė žemėlapyje, esanti pačiame Europos geografinėme centre. Ši šalis gali didžiuotis didinga įvairialype, istorija ir kultūra, skaičiuojančia jau daugiau nei 1000 metų. O ypatingas 4 metų laikų klimatas suformavo unikalų šalies kraštovaizdį. Keliaukite po Lietuvą su Magic Lithuania ir pažinkite šalies grožį, papročius, žmonės. Šioje svetainėje rasite net 130 gamtos ir kultūros paveldo perlų rytų ir vidurio Lietuvoje. Prisilieskite prie įvairialypės Lietuvos istorijos, aplankant visas 4 šalies sostinės. Istoriniuose šaltiniuose jau nuo 18 amžiaus minima Kernavė, Vytauto didžiojo valdymo laikotarpiu iškilusius Trakus, kunigaikščio Gedimino pastatytą dabartinę sostinę Vilnių, tarpukario Lietuvos kultūros lopšį Kauną. Susipažinkite iki 20-ame amžiuje šalyje klestėjusią dvarininkų kultūrą ir jų palikimu. Ir žinoma, nepamirškite aplankyti žymiausių Lietuvos šventovių, sužavėjusių visą pasaulį. Turbūt tikrai esate girdėję apie garsiją Šventos Onos bažnyčią, kurią ant rankų norėjo išsinešti Prancūzijos imperatorius Napoleonas Bonapartas. O pažinimo kelionę užbaikite atrasdami magišką Lietuvos gamtos grožį. Belieka pasirinkti maršrutą ir pradėti kelionę. www.magiclithuania.lt